Labas, aš Avasko ir aš sveikinuosi su jumis iš pamiršto pasaulio, kurį, kaip matėte, pamiršo. Taip, dėja, bet taip jau yra, kad šitas pamiršto pasaulio serveris, jisai susidūrė su ta problema, kad jo vardas kaip ir įgyjo savo tikrą reikšmę. Čia labai mažai žaidėjų beliko žaisti. Labai mažai. Ir būtent šiame epizode mes truputį apie tai pasikalbėsime ir paieškosime sprendimo būdų, kaip tai pataisyti. Nes matot, visgi šis serveris tiek man, tiek Afroditei, kuri čia turbūt ilgiausiai yra neprisijungusi, tiek kitiems žaidėjams, kurie vis karts nuo karto mačiau pagal loksus, taip vadinamus, kad prisijungia, kad vis dar ir yra žaidžiančiųjų, tai norisi kaip ir atgaivinti. Na, be abejo, turime suprasti, kad pas mus serveris šiaip yra suaugusių žmonių serveris ir visai yra normalu ir natūralu, kad ypač dabar COVID-19 situacijoje, kai truputį ir su finansais ir su viskuo pas visus suaugusius žmonės, na, yra savų visokių priežasčių, tai yra daug kas neprisijungia, plus be abejo neprisijungia dėl to, kad, o ką čia veikt? Net aš pats esu pasidaręs dabar 1.5 savaitės pertrauką ir kaip matėt, nieko neveikiau. Esu pasiruošęs štai pasistatyti netgi šitą kaip ir savo Nether portalą čianais, Nether salą gražią. Bet ir jos aš dabar nedarysiu. Na ir apie tai dabar mes dar pasigilinkim. Esmė yra tame, kad pamenat, kaip gražiai startavo mūsų serveris su šia gražia miestelio idėja, kurią visi taip stipriai buvo įsitraukę. Ir kiekvienas turėjo savo atsakomybių, savo pareigų, dėl kurių jie prisijungdavo, kad štai pastatyti muziejų, pastatyti namukus, kad, na, čia merija kaip buvo pradėta, taip liko. Bet visi turėjo ką veikti, visi žinojo, kad turi kažką padaryti šiame serveryje ir visi tai norėjo padaryti, kad, na, pasirodyti vieni prieš kitus. O dabar, kai kiekvienas žaidžia čia bene single player, kaip sakant, toks pas kaip single player, tiesiog patys savo stato, nėra tos didžiausios motivacijos. Ta pati motivacija yra šiek tiek prapuolusi ir pas mane. Na, bet aš tai ir skyriau 1.5 savaitės poilsio sau, kad apsvarstymui, kągi padaryti, kad atgaivinti šį pamirštą pasaulį, ką padaryti, kad čia visi sugrįžtų, kad norėtų būti, kad norėtų statyti ne tik šitą miestelyje, nes taip, reikia atgaivinti ir šį miestelį, bet truputį vėliau. Bet kad ir shopping distriktuose atsirastų naujų, kaip sakant, parduotuvių ir kad apskritai išauktų paklausa, kad žmonės ateitų, kad žmonės žaistų, kad žmonės statytų ir darytų savo didelius projektus. Bet tiesiog statyti didelius projektus, na, reikia vis tiek kažkuo motivuoti žmonės pasilikti šiame serveryje ir daryti tuos projektus. Ir patikėkit, aš kai pamačiau, ką padarė Hermit Craftas su tuo savo net ne minigame, o realiu žaidimu žaidime, apie Decked Out kalbu aš, kas nežinote, tai aš numesiu nuorodą aprašyme į video apie šį žaidimą, kaip yra single player, lygiai taip pat, kaip mes šiandien žaidžiam pamirštam pasaulyje, taip pat single player, kur kiekvienas blokas pats iškastas, kur nėra jokių komandų, nėra jokių creative modų, nėra jokių čytų, žmonės pastatė, žmogus tiksliau, pastatė žaidimą žaidime. Ir ar aš pats savo kasu dabar duobę, kalbėdamas apie tai, nes kaip ir man pačiam kyla mintis apie tai, kad aš norėčiau padaryti kažką panašaus. Nes patikėkit, aš pats labai norėčiau tą žaidimą pažaisti. Labai norėčiau pažaisti tą žaidimą. Bet laukti, kol pasibaigs tas 7 Hermicrafto sezonas, kad galėčiau gauti tą mapą ir kad pažaisti tenais vienas, nuobodžiai skamba. O mes jau čia turime tokią praktiką šitam pamirštam pasaulyje, kad jeigu koks netgi minigame, kur komandomis vyksta, kaip kad pavyzdžiui mes žaidėme paintballo štai čianais, tai žmonės susirenka, jiems įdomu, jie ateina, jie nori žaisti. Tai jeigu mes sukurtume kokį nors žaidimą Minecraft'e, čia mūsų pamirštam pasaulyje, tai kuriame reiktų dalyvauti diena iš dienos, kad būti geriausiu, gal tai priverstų ateiti visus. Sugrįžti žaisti, sugrįžti didinti šią krūvą, sugrįžti tvarkyti šią visą aplinką, sugrįžti baigti statyti savo obolius iš metalo. Tai va, tokia yra pas mus dabar problema pamirštam pasaulyje. Nieks neturi motivacijos čia žaisti ir aš noriu tai pakeisti. Norai dideli, norai gražus,
bet jie tikrai sunkiai įgyvendinami. Turime visi tai suprasti, bet pasistengsim. Giliau pakalbėsiu truputį vėliau, nes dabar dar norėčiau aš šiame epizode pasižiūrėti, a kasgi čia laikinai uždaryta, jo, čia aš buvau laikinai uždaręs, nes kaip ir ilgesnį laiką aš nieko činais, nu, nebuvau atnaujinęs, taip toliau, tai vat ir klientų mes naujų nelabai ir ką čia turėjome, a ne, va, vienas tik tais klientas po paskutinio karto, ir buvau pastebėjęs tai, kad činais mes turime... kad mus kai kas labai mums visko parūpino. Yra daug daiktų, kuriuos mes turėtume dabar įkelt į vidų. Labai daug daiktų. Aha. Taigi štai. Mes šiame epizode brangiai padarysime tai, kad iš tikrųjų patys apsitvarkysime. Štai čia vat už nugaros, kaip matėte, turime daug ką mes dabar sutvarkyti ir viską sudėti atgal į vietas, kad papildyti mūsų labdaros centrą. Tuomet pasižiūrėsime, gal visgi netyčia dar ką nors pardavė mūsų parduotuvėse ir jas truputuką papildysim, kalbant apie medieną. Na tai padarysim tokius dalykus, kaip kad atėję žaidėjai, jie turėtų ką pas mus apsipirkinėti ir panašiai, nes aš tikrai tikiu, kad mus kelių savaičių bėgėje galbūt pavyks prisišaukti čianais visus sugrįžti. Ir be abejo, kadangi šiandien aš dar nesu nusteikęs šiame serveryje nieko statyti, statysime mes truputį vėliau, tai šiame epizode mes dar apsilankysime svečiuose pas mūsų kosmonautę. Jinai to nežino, neplanavau ir aš pats pas ją apsilankyti, tiesiog žinau, kad dar senai, prieš kelias savaitės aš pas ją svečiavausi, slapta nuo jūsų, pasižiūrėti, kaip jai sekasi, kaip jinai stato, kaip jinai dirba, nes jinai visgi irgi yra vienas iš aktyvesnių žaidėjų. Pasižiūrėsime, kągi jinai yra pastačius. Na ir po to šio epizodo pabaigoje mes pakalbėsime apie tai, kaipgi atrodys, ką aš darysiu konkrečiau ties tai žaidimais, ties gražinimu žaidėjų į serverį. Tarp visų šių daiktų netgi štai Cave Spider Head galima bus surasti. Čia labai daug daiktų mums kažkas paaukojo šitai labdarai. Ir tikrai visur labai daug visko prisipildė. Čia iš viso bendroje visumoje įvairiausių daiktų netgi 4 šiolkeriai išėjo. Tai vat belenkur, belenkaip, aš aišku juos čia sumėčiau, nes šiandien ir turi būti tokia esmė, kad eini ir ieškai, ko tau reikia. Ir viskas tikrai guli random. Na ir štai galima dabar ramiai užrašyti, kad papildyta šiandien. Taip, žinoma, kad papildyta yra šiandien. Tai va, tokia vat pas mus dabar jau čia situacija, viską kaip ir papildėme, viskas kaip ir tvarkoj, galime va mūsų dar daiktus susidėti, pasiimti. Na dabar reikime, pasižiūrėkime, kaipgi sekasi mūsų parduotuvėlėmis, nes buvau akytę pats užmetęs ir mes kažkok truputį pardavėm. Kalbant apie moliūgus ir arbūzus, tai pum, pirmas deimantukas. Gražu. Pirmas deimantas iš šitų dalykų. Neįsivaizduoju, kam prireikė šito daikto, bet kažkas nusipirko. Aišku, akmenų niekas nenaudoja. Ir raketų nusipirko. Nusipirkau iš gailesčio. Čia spėjau, kad ginsiukas. Ai, nereikia manęs gailėti kebra, reikia, kad daugiau žaidėjų čia būtų. Na, be abejo, kad medieno šinais va pilnas šiolkeris deimantų, tai iš viso gražu. Na va, turime jau 56 šiolkerius tose parduotuvėlėse kol kas tuščia. Na tai pasiemu šį šiolkerį medienos ir keliaujam namo pasidėti šios deimantukus ir atnešime naują šiolkerį medienos. Čia šiaip turėjo būti mano beaconas, kodėl jis įdingęs? Aišku. Okei, prasideda žaidimas čia vadinasi, ne? Aš taip parskrendu ir žiūriu, kažkaip nepastinka manęs beaconas, nieko, o čia va pasirodo kažkas jį iš manęs pavogė. Na tai gerai, kol kas aš va pasiimsiu medienos šiek tiek, manau, kad va šitą va būtent galiu paimti. Ir... na, taip jau išeina, kad keičiasi mūsų planai truputį, mes turime veiklos, na tai morkytę tai pasiimsim ir... na, paskaitom, kągi čianais tas mustangas prigalvojo. Na tai kaip ir galvojau, dabar čia išeina lobių medžioklė, iš manęs pavogė mano lobį. Ir dabar aš turėsiu pasportuoti. Ir tas sportas bus kekevimas. Ką reiškia kekevimas, hebra? Aš nesuprantu, ką reiškia kekevimas. To yra toks lietuviškas žodis kekevimas? Na okei, kas antroji knygutė? Pirmoji užuomena. Na, važiuojam, kasgi pirmoji užuomenai.
Nei Lenkas, nei Suvalkas, turtingas kaip karalius, pasistatė savo tiltą iš smaragdų. Aš nežinau, kas pasistatė tiltą iš smaragdų. Čia yra smaragdai. Dabar taip išeina, kad aš turėsiu keliauti ieškoti visur. Pas visus į svečius varysim, aš planavau tik pas sieną. Na, okay, varom, pasižiūrėsime, pas kągi tiltas iš smaragdų. Na, aišku, kad nei Lenkas, nei Suvalkas, tai reiškia, kalba apie Bachūrą, tai nebus nei pas Rūtą, nei pas... Nei pas Lina. Okay. Pas Neoteksą irgi nebus, nes aš žinau, kad pas Neoteksą nėra tokio iš smaragdo tilto. Iš smaragdų pas mus labai labai daug turi... Štai šitas gyventojas. Kad ir kas jisai bebūtų. Žiūrėkit. Kur čia mane poli? Atskabink. Atskabink, sakau. Headshot. Cheateris buvo jisai. Nu, gerai, vaikų nežudysiu. Na, kaip sakant, aš nežinau, kieno čia nais tiltas. Bet vis rodo, aš teisingai atkeliavau netyčia. Okay, antroji užuomenė. Minecraftas neturi varlių, o mūsų serveris turi. Pas mus varlė yra Omis, ane? Kur Omis gyvena? Bet čia jis yra fakto klaida, pas mus Omis tai ne varlė, jisai pas mus yra rupužė. Jo, rupužė. Bet čia nėra net parašyta, kur jisai gyvena, tai kaip man dabar suras, kur jis gyvena, jeigu aš nežinau, kur jis gyvena. Jeigu neklystu, štai čia senaisiais takeliais link tenais reikia keliauti, gal čia kažkur? Nes jau sainų tokių kaip ir nebėra. Čia šitas stovi, man atrodo, jis kažką reiškia. Na, kad čia kažkas apskritai gyventų, tai nežinau, bet jeigu čia rūpužiai ir gyventų, tai tikrai būtų, manau, kad teisinga. Nu taip, Klomio sala. Na ir čia pasivaikščius, aš randu tik tais vieną labai keistą vietą ir... apleista kasykla, atsargiai... Įėjimas pavojingas, na, bet aš daugiau čia niekur nieko neradau, na, tai lendomės į šitą apleistą kasyklą. Tik reikia atsargiai, tai čia dar bus trepsų kokių, dar nužudys mus. Totemo fundaing turiu rankoje, okei, pavalgau dar dėl visą pikto. Čia aukso yra. Okei, čia įvairiausių dar daiktų. Nuo kada rūpužės, va taip, olose gyvena. Okei, čia panašu, kad nieko nėra. Čia irgi nieko nerandu. Bet kaip įdomiai įsikūręs, net nesitikėjau. Iš išorės aš galvojau, čia iš viso jis nieko nebus pasidaręs. O čia pasirodo, va, po žemėje jisai va taip vat įsikūręs. Okei. Nu čia einu ratais kvadratais, jau net pas nebesigaudau, kur aš šiandien esu, bet kol kas nepanašu, kad apskritai suraščiau kažką panašaus į tai... Oi, į tai, ko man reikia. Well, okei, bandom grįžt dabar atgal, čia panašu, kad vis dėlto galbūt ne šitą varlę turėjo menį. Supratau, apie kurią čia dabar varlę kalbant, bet visiškai teisingai, jeigu būtų apie Omi, tai būtų vis dėlto apie rūpužę, būtų parašę, kad rūpužė. O čia na jisgi apie varlę pastatą kalbą, kuris yra shopping district'e, na tai keliaujam ten. Aišku, čia klausimas, ar šitas daiktas laikomas varlė, nes kaip ir nežinau, bet tarkim. Jo, vis dėlto nes čia ne varlė. O kas tada yra varlė? Supratau. Va varlė. O va ir užuomena. Aišku, taigi reikia truputį kitaip galvoti, nei kad aš galvojau. Na tai, okei. Taip. Jo. Užmiršo Hebra, kad pas mus yra reali varlė. Omis. Na, rūpužė. Tai... Bet... iš tikiuos mane litrą nesluš. Nu, dar yra šiek tiek. Na, važiuojam. Trečia užuomena, okei. Taip, kas dabar pas mūsų bus trečioji užuomenai? Apleistoj karalystės tūkso muziejus, gal jis paslaptį slepia? Šitas tai lengvas, čia jau žinau, kur keliauti, iš karto čia galiu pakilt ir varom į mūsų pamiršto pasaulio miestelį.
realų pamirštą pasaulį, kitaip sakant. Šis miestelis, kurį reikės mums kažkaip kada nors atgaivinti, bet čia va stovi šis tobulai gražus ir beveik pabaigtas muziejus. Na ir kurgi čianais paslaptis? Ieškom dabar skrinios. Čia žinoma va žemėlapiai, kaip atrodė pirmąją savaitę, kaip atrodė antrąją savaitę. Čia labai minimalus skirtumas. Gaila, kad nėra nulintos savaitės. Na, yra nuotraukos aš turiu. Na, bet dėja, bet jau niekam jos nebeįdomios. Ir kurgi čia ta paslaptis? Čia skrinė. Ir taip, pataikėm. Ketvirta užuomena. Na, važiuojam. Jau tikrai sudomino. Tu pratingesnis, negu maniau, reikia tau pasunkinti šį žaidimą. Tikriausiai esi girdėjęs apie romantiškiausią šios serverio vietą, ledo areną. Tai ten tavo lobis. A, tai čia atgal pasavarlę. Galėjau iš karto ten grįžti. Bet dabar garantuoju, nuskrisiu atgal į tą ledo areną. Ir nebus. Bus vėl užuomina, važiuosim toliau, ne? Va ir ledo arena, va ir šitovi jau čia estas. Kuriame faktas, kad bus dar viena užuomina. Ha, sakiau! Netoks aš ir kvailas. Važiuojam. Nu tai ką, serveriai orientuojasi gerai, o dabar pažiūrėkime, kaip moki naudotis koordinatėm. Tavo beaconas. Aš abejoju, kad šiam 9, šiam 9, šiam 9 bus beaconas. Jisai nenori šiaip savo manęs taip paprastai paleisti. Garantuoju, kad bus daugiau man čia veiklos. Šiam 9, šiam 9, va skrinė. Op! Šiukšlių tik čia paliko. Ot koksai. Sakiau, kad čia bus dar viena užuomina. Nugi, aš sakiau, nu važiuojam. Saik, dar nesibaigė tavo kelionės, o dabar keliauk pas serverio valdovą ir jo cukranendrių plantacijos rasi kažką. Okei, kelionės tęsiasi. Šiaip prikolniai, ačiū Mustangai. Nu, mūsų serverio valdovo, kaip sakant, piktoji žemė ir aš tai čia ir sakė už cukranendrių, cukranendrių sakė. Už cukranendrių plantacijos rasi kažką. Ir va dar viena užuomina, važiuojam. Aš čia tau per lengvai varau, davai dar pasunkinam. Kai buvo šalta ir niuru, sėdėjom su draugu gražiausioj kavinį ir gėrėm mes ten dėk. Ką reiškia dėkt? Dėktinę, tai surašosi su E, o ne su E. Jeigu ką. Na, o ta kavinė be abejo yra štai čia, Afroditės, tikrai labai gražus statinys, labai džiaugiuosi, kad jinai čianais bent jau jį pastatė. Na ir čia kažkur, kur, aš iš karto tiesiai į antrą aukštą pavariau. Na ir viduje nieko nesuradau pasivaikščiojęs, nes ant stogo žinoma paslėpta šiek tiek jį pasunkino vis dėlto. Va, taip, tavo laimė ir tiem link pabaigos, bet dar nebaigiam. Didžiausia morka išdygo čia. Lapelius apkarpysi, ar lapelius apkarpysi ir rasi gal šį beitą. Man patinka, kaip jisai arba čianais netyčia tai yra parimuota, arba aš čianais rimuoju. Bet, nu, kurgi ten, lapai čia, tai gerai, vat nukirpsiu visiškai tave, ačiū. Gerai, gražinsiu, va čia pasižiūrėsim ir pabaiga. Viskas turi pabaigą. Filmas, serialas, gyvenimas ir netgi pats Minecraftas. Keliauk ant pabaigos, stulpų ir vienas bus sėkmingas. A, tai čianais mes dabar turim keliauti į endą. Kodėl aš vis dar įtariu, kad kažkas ne to? Na, matysim. Na, žinant tai, kaip Mustangas... Čia vis truputį veiksmo įvyko, ką? Dėdė, pakeitė, nepatinka, visados galit pakeisti patys. Okei, šiaip, gal labai jau daug vienos spalvos, bet šiaip, vau, bent kažkas kažką padarė, ačiū dėdė. Kaip nais dar čia nusišokti buvo ir pala, iš toj pusėj viskas padaryta. Geras. Statė dėdė. O kas jam nepatinka, aš nežinau. Man tai patinka, man svarbu, kad kažkas kažką padarė. Nice. Čia žiauriai dabar gražu ir mėla ateiti, ne taip, kaip prieš tai buvo žiauriai didelė betvarkė ir išlikštu. Na, ant kurių dabar čia pabaigos tulpų ieškosim. Na va, skrinelė.
Abejoju, kai aišku, kad jis bus galutinis variantas, bet vis dėlto galutinis variantas ir štai dar gavo morkų. Didysis prizas. Deimantas. Ginciukas Epic? Ką? Nu va, tikiuosi, kad patiko pakeliauti. Čiu, ne ir tiesiog tave sugaišinau. Bet kaip čia bebūtų, va tavo beaconas. Tai ką, pagaliau namo? O kodėl pavadinta Ginciukas Epic? Okei, okay, tarkim. Ačiū už beaconą. Malonu buvo pažaisti. Aš aišku tikėjausi, kad čia dar nebus pabaiga, kad dar mane kur nors pavarinės. Čia nais dar kai ką dėdė suplanavęs ar statyti. Nu geras. Aš galvojau, šis serveris visai išmyręs, bet ne, va, atsiranda tokių kaip dėdė, kurie stengiasi ir myli visus ir nori tikrai čia nais viską pastatyti. Iš tikrųjų, čia nais žmonės ateina pažaisti taip po darbų, laisvai, be jokio streso. Ir aš atsirandu Omnio saloje. Aš namuose turėjau atsirasti. Na tai va, brangiai, tai buvo labai maloni ir labai netikėta staigmena, kuri labai mane nudžiugino. Labai aišku pakeitė ir planą viso šito epizodo, bet štai tai netgi galbūt parodė, kad man pačiam reikia būti šiek tiek aktyvesniam, kad yra žaidėjų, kurie vis dėlto va, žaidžia. Ir žaidžia su mano nervais. Na, bet štai, beaconą atgavom, susigražinam ir viskas ties to yra gerai. Na, ir dabar iš tikrųjų, žinot ką padarysim? Šiandien dar vakare susitiksim. Šio video išėjimo dieną, penktadienį vakare dar susitiksim čia. Pamirštam pasaulį, pakalbėsime apie tuos žaidimus. Pažiūrėsime, pagalvosime, kągi aš galiu nuspręsti, pastatyti, padaryti ir taip toliau. Na, pakalbėsim. Tiesiog pakalbėsim, nes aš noriu atgaivinti šį serverį, noriu, kad čia visi sugrįžtų žaisti, kad aš pats norėčiau pabaigti statyti visą savo didelį planą. Ašgi ne tik va šitą cukranidrių fermą noriu pastatyti, o čia daug visko. O tam norisi kaip ir kad truputį motivacijos, va taip va, ja. Viskas kebra, ačiū, kad žiūrėjai, šiame epizode tiek. Iki.